Labadiena, gerbiami žiūrovai. Su jumis laida pašnekėsiai su Adu Jakubausku. Prašau, spauskite patiktukus, prenumeruokite mūsų kanalą ir dalinkitės grupėse. Šiandieną pas mus svečiuose kino kritikas Arūnas Dovidaitis. Labadiena, gerbiamas Arūnai. Labadiena, labai. Labai norėjau jūs pakviesti į savo laidą. Tiesa, tas truko procesas pakankamai ilgai, bet ačiū, kad sutikote. Jūs esate vienas turbūt pagrindinių kino žinovų Lietuvoje ir man be galo buvo įdomu, smalsu su jumis pasišnekėti, nes kadangi ne vieną kartą esam kalbėję privačiai apie Lietuvos kiną. Tai pirmą klausimą, kurį norėčiau užduoti, gerbiamas Arūnai, apie Lietuvos kino ištakas. Taip, aišku. Nu, ką, ačiū labai už pakvietimą. Norėčiau truputį pataisyti. Negaliu gal vadintis kino kritiku. Toks pomėgis atsirado kinui, kuris jau subrendo ir tapo toks labai konkretus, studijuojant Kaune inžineriją. Tiesiog nieko bendro su tiesiogiai su kinu vat, neturinčia profesija. Ir dirbti neteko taip kažkaip kine, susidūriau, kad Laisvės alėjoje yra žinijos draugijos centrinės lektoriumas, kuris ieškodamas įdomesnių temų pakviečia kino kritikus, pavyzdžiui, Laimoną Tapiną labai įspūdingi, jo buvo prisiminimai, kaip jis studijavo tobulinis Paryžiuje. Ir ypač išskirtinis buvo reikalas iš Maskvos slaptų archyvų, kritikai atveždavo, jam ten būdavo į Kauną atvykti pelningą ir skaitydavo paskaitas, rodydami filmus, kurie buvo neprieinami tada. Tai va taip sužinojau apie tokius grandus režisūras kaip Sergio Leone, papildomai Federico Fellinio filmų teko pamatyti. Sužinojau, kad Prancūzijoje yra toks aktorius kaip Gerardas Depardieu, kuris buvo visiškai jaunas ir suprato visą Kauno publiką, žiūrėdama ir klausydama paskaitos, koks jis populiarus. Ir po to tikrai daug dešimtmečių galima buvo konkretų aktorių sekti. Tai ta meilė kinui išsivystė, neapleidžiu jos iki šiol. Tačiau, jeigu vadint save kino kritikų, tai tik tai kaip mėgėjas. Rašau savo įspūdžius draugams, feisbuke. Toks yra tinklalaidė viena pirmųjų Lietuvoje banga.lt. Va tai toks ir kino žinovas. Mano galva, jūs kuklinate šiek tiek. Nu, ne, bet tikrai profesionalių ekspertų tikrai negaliu vadintis ir nepretenduoju šitą. Nu, kaip supratau, klausimas apie kino ištakas ir mane netgi nustebino jau pačios pirmos kino ištakos. Kaip žinia, kiną atrado liumjerai keletą metų eksperimentuodami su judančiais paveiksliukais, sugebėjo organizuoti kino seansus, parodė 10 filmų, kurie truko po 50 sekundžių. Žymus traukinio atvykimas istorija. Taip. Pirmasis filmas yra būtent ne tas, yra darbininkų išėjimas iš fabriko, iš Liumjerų fabriko pavadinta, kur visi ramiai žiūrėjo, buvo labai įdomu, kaip panašų žmonės, gal net ir savęs ieškojo, išeina iš fabriko. Bet kai atėjo eilė traukinio atvykimui, jau parodė kinas jėgą. Pastatyta kamera geležinkelio stoty ir artėjantis garvežys link jos tiek išgazdino žmonės, kad klykdami ir kuo greičiau visi apleido kino salę. Tai va, ko man nustebino čia santykis su Lietuva. Tai, kad Bernardino dabartinėme sode jau 1896 metais pradėjo rodyti judančius paveiksliukus. Ten buvo toks vasaros salonas, nu, kaip sakyt, paviljonas vasara vadinosi. Ir ten žmonės galėjo žiūrėti kiną. Tai vat tas greitis tiesiog nustebino. 1895 liumjerai parodo, kad yra toks dalykas kaip kinas, o po metų ir dviejų jau Vilniui rodoma. Tiesa, reikia pripažinti, kad patys tikri kino teatrai atsirado kažkur po 10 metų.
Ir kas labai taip pat nustebino, kad kur yra Sirvido skveras ir ten Prancūzijos institutas, Didžioji gatvė vienas, nuo tos vietos, jeigu einant iki šio laikinio meno centro, buvo beveik 10 kino teatrų. Pagrindiniai savininkai buvo žydų tautybės, visai bandė konkuruoti, vienas taperį, pianistą pakviesdavo, kuris akomponuodavo tom juostom, kitas bandė jungti kiną su teatru, iki seanso būdavo spektakliai. Trečias deklamuodavo, ketvirtas rodydavo tokius filmus, kad eidavo ne visai pasiturinti žmonės. Vat ir tas labai nustebino, kaip išsivystė čia maždaug nuo 1909 metų, 6 iki ten 25, paskui jau Lenkai okupavo Vilnių, vis tiek tas kino toks verslas vystėsi ir tai buvo labai paveiku, žmonės ne tik laisvalaikį leido, bet ir galima buvo jiem ten kažką paaiškinti, kas vyksta. Nu ir matom, iki dabar ateina tie visi procesai, kad ir ideologija skleidžiama kino pagalba, ir didaktika tam tikra, auklėjimas žmonių. Pavyzdžiui, vat, kad ir imkim, labai jau šokim į šios laikus šią dieną, agresorius Rusija, pavyzdžiui, šių metų pradžioj, kokių 6 ar 8 serijų filmą pastatė lietuviškai Pacano žodis. Nu, pacanas tai toks, kur linkęs į gaujas susiburti jaunimas, vaikinai. Nu ir visa Rusija aptarinėja, kaip ar tikrai ten 90 vat, tie metai, kai griuvo Tarybų sąjunga, kiek čia teisybės, kaip čia natūralu, kiek čia dirbtinai ir koks tikslas gaunasi, kad atkreipia žmonių dėmesį nuo to, ką dabar Rusija daro ir kas vyksta. Tai vat tas pradžia kino va, tokios ištakos. Nu, žiūrint toliau, lietuviai tai tikrai nebesuspėjo su liumjerais ir jau keli, sakykime, vaidybiniai filmai. Ten buvo pirmas 28 metais. Aušra virš Nemuno liktai vadinosi, nu ir dar garsesnis, tai tas jau Aušra virš Nemuno mos filme padarytas visiškai, o jau Lietuvoj, tai tik tai faktiškai 47 metais Marytė filmas. Vyresni žmonės supras, kad tai filmas apie mūsų heroją tų laikų, Marytę Melnikaitę. Va, filmas visiškai propagandinis, ideologinis, nieko ten jame meniško nebuvo, bet vat, galima laikyti, kad tai vat, mūsų kino pradžia. Nu, trumpų filmų tai būdavo, bet jų dabar ir sunku, ką būtų atsiminti. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tų kino teatrų, kur aš pasakiau, gana gausiai, aišku, buvo jau ir Kaune, ir Šiauliuose, tai vat Vilnius specializavosi, kad įgyjo kino kamerą, išeidavo į gatves, pafilmuodavo ir plūsdavo žmonės į tą kino teatrą, o gal pamatysiu save. Yra toks didelis noras vat, save pamatyti visada filme. Toliau žiūrint, jau čia galima kalbėti apie vaidybinio, meninio kino epochą Lietuvoje per sovietmetį, tai maždaug 1960 metais. Vytautas Žalakevičius pristatė filmą Adomas nori būti žmogumi, tai vat galima laikyti tokiu pirmu filmu ir Vytautas Žalakevičius suarė tokią labai gilią dirvą, auklėjant ir mokant kitus savo pasiekėjus, Almantas Grikevičius, Marijonas Giedrys, Raimondas Vabalas, režisierius Dausa. Va tokia plejada buvo žmonių, kurie vertinami visoje sąjungoje ir aišku, dar nepraleidau Arūną Žebriūnas, kurį ypatingai mėgstu ir man atrodo ir daugelis jį pripažįsta.
kaip didį menininką, nors jie visi buvo baigę ar tai architektūros mokslus ar kitus, bet nu, sukūrė daug labai tokių filmų įsimintinų. Kartais žmonės nelabai gal suprasdavo esmę, bet visada būdavo toks poreikis pamatyti lietuvišką kiną, pasižiūrėti, o kai kurie filmai tiesiog buvo ažiotažas, pavyzdžiui, Raimundo Vabalo Skrydis virš Atlanto apie mūsų herojus Darių ir Girėną, kur visi tiesiog ten rekordai lankomumo ir lieka tik pavydėti dabar mūsų gero, rimto lietuviškam kinui, kad gana sunkiai žiūrovas pripažįsta, ir aš norėsiu tą temą paliesti, kaip kad neteisingas nuostatas, kaip tokias pasirinkimus klaidingus, kad mes skirtingai nuo kitų kaimyninių tautų kartais tą lietuvišką kiną taip gana skeptiškai vertinam. Tai va, ta epocha tikrai iškėlė didelius meistrus. Pats Žalakevičius buvo tikrai sunkaus charakterio, labai reikėdavo prie jo taikytis, bet buvo netgi pranašumas, kad jis dirbo Maskvoje instituto kinematografijos mokymo ir studentų ten, to meninio lygio ugdymo vadovų, buvo vedęs rusų aktorę gražuolę Iriną Mirošničenko, kiek ten gyveno metų, po to įsiskyrė, jau čia Vilniuje kitą šeimą sukūrė. Įdomiausia, kad aktorė mirė dar nei metų, nėra kaip jin mirė, reiškia. O Vytautas Žalakevičius jau senokai miręs, ir man ypač skaudu dėl Arūno Žebriūno, kuris sukūrė tokius ypatingos kinoplastikos filmus kaip Gražuolė, Paskutinė atostogų diena, kurie net be jo žinios arba jam tikrai nedalyvaujant pasiekė netgi Kanų kino festivalį, būdavo gerai vertinami, bet tiesiog mūsų režisierių nieks neišleisdavo, kas dabar, pavyzdžiui, tą patį prestižiškiausią Europai kino festivalį, tai lietuvių delegacija yra dešimtimis. O tada negalėjo autorius nuvykti, pabuvoti ir pristatyti savo filmo. Ir žinoma, labai jau išgarsėjo žanrų sugebėjimų keisti, tai sukūrė, pavyzdžiui, labai jau neprarandantį populiarumo miuziklą Velnio nuotaka pagal Borutos Baltaragio malūną. Ir ta Velnio nuotaka tiesiog populiari iki dabar, arijas perdainuoja jaunesni dainininkai. Ir teko girdėti, kad net Sovietų armijoje, kai parodė šitą miuziklą kariškiam, ten jie gal iš tolimų Rusijos užkampių, tai nustebo, sako, kokius čia jūs filmus rodot, vat kaip kokia laisvė, ten Vaiva Mainelytė tikrai savo kūno grožį gražiai pristatė, benardydama ežere. Tai vat ir ką aš norėjau dar grįžti, kad gaila dėl Arūno Žebriūno, kad 1988 metais jisai pristatė paskutinį savo filmą, būdamas 57 metų. Mirė, kiek prisimenu, 2013 metais, reiškia nuo to 82 metų. Toks tarpas, tai vat Lietuva tiesiog nepadėjo tokio talento žmogui tęsti veiklą, pasidarė savaime suprantama krizė, visi galvojo apie revoliuciją Lietuvoje, nepriklausomybės atkūrimą, o tokio amžiaus produktyvus režisierius deja daugiau filmų ir nebesukūrė. Dabar matom pasaulyje tokias žvaigždės kaip Woody Allenas, jam bus 89, Martinas Scorsese, nekalbant apie Clintą Eastwoodą, ten Ridley Scottas, kurie tikrai iki 90 metų kūrė sėkmingai kiną savo stilių ir visai nenuleisdami kartelės. O Arūnas Žebriūnas, atgaila, kad neatsirado iš
iš kultūros vadovų šalies. Aišku, buvo labai sunkus laikai, bet nebūtinai ten 90-ais ar 93-ais metais jam duoti finansavimą, bet gal 2000-aisiais dar būtų galėjęs sukurti. Bet aišku, ten būta, kiek buvo teko skaityti ir jo kūrybinių paieškų, jis neįsirinko, ką norėtų statyti, užsiėmė tik tai dėstymu. Na ir praradom, va, tokių talentų jų yra taip daugiau. Pavyzdžiui, kompozitorius Mindaugas Tamošiūnas, man labai gaila, kad atgavus nepriklausomybę reikia eiti verslą, o kaip kompozitorius buvo neįlinio talento. Ir ten sugadino tam verslę, statybo jisai sveikatą ir daugiau nei kūrinių sukūrė, nei ką. Nu ką darysi, čia nukrypau truputį į šoną. Tai vat pradedant Vytauto Žalakevičiaus griežta tokia ranka, atsirado daug filmų, kurie buvo pripažįstami ir mėgiami žiūrovų. Va tokia buvo meninio, vaidybinio kino epocha. Aišku, labai ryškiai reiškėsi ir dokumentininkai. Ten buvo lyderis Henrikas Šablevičius, kuris irgi daug parengė paskui jau nepriklausomybės laikais kūrusių, tai Audrius Tonys, Arūnas Matelis filmų ir dar truputį jau pašnekėsim, kaip reisim prie Laisvos Lietuvos vat, laikus. Tai vat, jeigu Arūnas Žebriūnas 88 metais sukūrė paskutinį filmą ir dėja ryškus labai sustojimas. Aš atsimenu tokį mane pralinksminusi dalyką, kad tais 89 metais į Lietuvą pateko tokio labai garsaus rusų režisieriaus Marko Zacharovo Užmušti drakoną filmas. Nu, pažiūrėjau, tai man taip jis... Su Jankovskiu. Taip, sukrėtė, nes atitiko tų laikų Lietuvos dvasė. Reiškia, kaip tą drakoną, kuris viską paėmęs ten užgrobęs, kaip jį sunaikinti, išsivaduoti, išsilaisvinti. Ir aš buvau sąjūdžio ten pramonės įmonių, tokie buvo ten skyriai. Ir mes retkarčiai susirinkdavom, diskutuodami, kokie žingsniai toliau dėl tos nepriklausomybės, ką daryti. Tai paėmiau ir parašiau raštelį, siūlau visiems dalyviam nueiti ir pažiūrėti tą filmą. Tai tiesiog pasijuto, kad čia kaip Pilypas iš kanapių, iškrytęs, nu visai ne vietoje. Čia visi kovojam, o čia kažkokį filmą siūlo pažiūrėti. Greitai numetė tą raštelį ir be abejo, kad visi tie žmonės siekiantis laisvės, tai tikrai nenuėjo pažiūrėti filmo. Nu ir aš puikiai prisimenu irgi va tuos metus kultūros darbuotojų ar menininkų centras. Jis buvo dabartiniai prezidentūroje. Tai taip pat kinematografininkų sąjungos pirmininkas buvo amžinatilsį Vytautas Baniulis. Ir pakvietė tokią iš Ukrainos režisierę, labai žinoma jau gal 20-mečiai, dabar dėjau amžinatilsį, netaip senai mirė Kira Muratova, kuri nu, tikrai talentinga, jeigu visi pripažįsta rusų kine, sovietinėme Andrejų Tarkovskį kaip didžiulė žvaigždė intelektualaus kino, tai Kira Muratova kitų stilium taip pat parodė tą ir rusų dvasę vadinamą ir per jumorą ir labai taikliai. Ir dabar, pavyzdžiui, tokio lygio žvaigždė iš vakarų atvažiuotų, tikrai žmonės rinktųsi pasikalbėti, pabendrauti, gauti autografų. Tada gal 5 žmonės atėjo tos didžiulius menininkų rūmus. Nu ir buvo aišku, kad tikrai neišliks tie taip tokie objektai vat, pagal jų paskirtį, kokia buvo. Nu ir aišku, labai puiku, kad pirmasis prezidentas Algirdas Brazauskas ten nutarė įkurti prezidentūrą, kas labai tiko, ten generalgubernatorius carinės Rusijos buvo. Va, ir kinas tais metais, kai vyko sąjūdžio mitingai arba pirmi atkurti nepriklausomybės, tikrai buvo sustojęs. Į kino teatrus niekas nėjo, todėl turim tokią padėtį dabar, atsiliepė, kad nėra kino teatrų provincijoje, tik didžiosiuose miestuose. Gali Marijampolė pasigirti, turinti puikų kino teatrą Spindulys,
Alytus išlaikė kino teatrą Dainava, bet tai vienetiniai pavyzdžiai. Vat, liktai Ukmergėj kažkas rodomas, kažkoks kino klubas, kiek tenka girdėti, Anykščiuose liktai yra, bet yra daug labai rajono centrų, kur to kino teatro nėra, o kaip parodė laikas, kad visos naujos technologijos galimybė pasižiūrėti namie nebūtinai tiesiog sustabdo žmogų nueiti į kino teatrą, nes visai kita kokybė, visai kitas jausmas. Čia tas pats kaip ir sporto varžybas. Puikiai galima matyti per televizorių, bet jeigu nueinam į rūmus, ten pajusim visai kitokią dvasę. Taip, vat, su kinais, tai vat, antras toks etapas po tokio mūsų klestėjimo. Ir čia buvo paminėti aktoriai Regimantas Adomaitis. Norėčiau apie juos ir pašnekėti. Taip, daugiau. Regimantą Adomaitį, Donatą Banionį, Juozą Budraitį, Vaivą Mainytę, kitus korifėjus mūsų. Taip, tai vat, jie išskirtiniai tuo, kad irgi vat, kaip Juozas Budraitis baigė architektūrą, man atrodo, bijau klys, čia reiktų pasižiūrėti, Regimantas Adomaitis ar atvirkščiai gal Juozas Budraitis teisininkas, o kiti architektai, bet atsirado tikrai talentingų žmonių, kurie kiek nusifilmavę Lietuvoj, nepaprastai išgarsėjo Sovietų Sąjungoje, nes kažkur vakarų pasaulyje jie neturėjo galimybių pasirodyti. Pavyzdžiui, Donato Banionio, pačio mūsų lyderio aktorystės, kuris dirbo šiaip Juozo Miltinio teatre Panevėžyje, bet išvykdavo filmuotis į mūsų filmą, Lin filmą ir pagrindinės ir Andrejaus Tarkovskio filmos ir kitur suvaidino, kad jie tiek buvo įvertinti toje šaly, kur galėjo tik tai reikštis. Be abejo, Donato virš Banionio vienintelis žingsnis į vakarus buvo Vokietijos Demokratinės Respublikos pastatytas filmas Goja. Toliau išvykti, filmuotis mūsų to žvaigždės negalėjo. Ir čia labai liūdna, būtume ir Lietuva garsesnė truputį, nes tai būta talentingų žmonių, nepaprastai išvaizdžių vyrų. Moteris jos ant rankų perkeltinę prasme nešiojo, Juozą Budraitį, Regimantą Adomaitį. Donatas Banionis, teko girdėti ir iš kritikų, nebuvo ypatingo talento persikūdymo toks aktorius, bet jis turėjo didelę sėkmę, kad jis papuolė pas ypač gerus režisierius, kurių buvo tikrai Sovietų Sąjungoje ir pavyzdžiui tas Tarkovskio Soliaris, toks tapinis vaidmuo ir dabar Klūnį perstatė tą filmą, be abejo, žiūrėdamas į Donato vaidmenį ir padarė holivudinę versiją Soliario. Tai tie galima pasakyti, šiaip norint smulkiau, jų biografijas yra toks Lietuvos kino centras lkc.lt, ten tikrai bus smulkiai aprašyti jų vaidmenis. Tiesiog negalima pamiršti Donato Banionio filmo Nesezono metas, kur vaidino tikrus įvykius sovietinių šnipų, kurie buvo pakeisti ant tilto, ten tas apsikeitimas Volgom. Nu, vat, arba saugokitės automobilio su Inokentijum Smoktunovskiu, didžiulė žvaigždė vaidino ir Donatas Banionis lietuviškai skaičiuodamas po vieną rublį tam automobilių vagiui, kad nusipirktų iš jo tą boktą Volgą, ten nelabai jau gerą dvasiškį vaidino, nelabai sąžininga. Tai vat tiek apie tos aktorius, ypač vyrai pas mus išgarsėjo, nu vat tokia Lietuvo žvaigždė Vaiva Mainelytė jau, jeigu žiūrėt sovietų kiną, tai ten jau mažiau pasifilmavo, bet smagu, kad ir dabar vaidina teatre ir iš tų laikų, o ypač taip pat smagu apie Juozą Budraitį, kad yra puikių vaidmenų,
skirtingai nuo Regimanto Domaičio, kuris dėl lygos atsiribojo nuo teatro, sakydavo, kad aš jau ten nebeturiu ką veikti. O vat, tie veteranai dar kai kurie vaidina, nu Donatas Banionis jau irgi senokai išėjo. Tai vat, turėjom ne vien režisierius, kurie Sovietų Sąjungoje garsino savo filmais, bet vat, ir tokių Gediminas Karka dar vaidino. Dar gal porą žodžių apie Valentiną Masalskį, Antaną Šurną, nes jie irgi paliko ryškų pėdsaką Lietuvos kine. Sakykime, taip. Masiulis vadino vokiečius pagrinde. Teisingai, lietuviai kažkaip sovietams arba konkrečiai, sakykime, rusams patiko, kad jie gali vaidinti vokiečius. Tai ten buvo ir Budraičio, ir ypač Regimanto Domaičio tikrai suvaidino. Nu, Regimantas Masiulis tai jau tipiškas buvo, atitiko tą vat, rusišką nacių įsivaizdavimą, tiko lietuviams tos pakeltos kepurės uniforminės. Nu ir jie ten vaidino. Paminėjot Valentiną Masalskį, Antaną Šurną, dėja jau pono Antano nebėra, bet vat, Valentinas Masalskis, kiek jis, vat, aš ir neprisiminsiu konkrečių filmų, reikia taip pat pasižiūrėti. Ir tarptautinė kino bazė imbd.com, kur kiekvienas aktorius surinkus lietuviškai pavardę, iškart pamatai, ką jis suvaidinęs, ką produsavęs, ką režisavęs. Bet kas smagu dėl šito aktoriaus, kad jis nepaprastai gerus teatre vaidmenis dabar kūrė. Ir Austerlicas, ir Barbarai, ypač dabar vaidinama jaunimo teatre, tai pasiūlyčiau nueiti, jūs turėsite didžiulį malonumą dėl šito aktoriaus vaidybos, jis gyvena, jeigu neklystų Klaipėdai, bet atvažiuoja, tas vaidmenis čia atlieka ir tikrai ir nebūna dabar tokio anšlago, kaip anksčiau jaunimo teatre, čia būtų atskiras pasakojimas apie tai. Bet vat, tie vaidmenys išliko dėka puikaus meno vadovo Audronio Liugos, kuris išėjęs iš nacionalinio dramos teatro, jaunimo teatrą taip pat suremontavo, kaip dabar, nacionaliniam teatrui tai ten super kapitalinis buvo remontas, rekonstrukcija tiksliau, ten reikia būtinai apsilankyti naujose salėse. Bet ir jaunimo teatras dabar toks lykęs, koks buvęs, bet gražus labai. Ir Valentinas Masalskis turi tikrai ne vieną vaidmenį, siūlau naujam sezonui rudenį apsilankyti. Nu va, kad ilgai taip neužtrukus gal žiūrim, kaip čia tas Lietuvos kinas atsigavo. Aš gerbiamas Arūnai gal pakviesiu jūs apie tai papasakoti antroje mūsų laidoje, kurią mes netrukus įrašysime. Mėly žiūrovai, kviečiu žiūrėti laidą, su kurias vedu aš, Adas Jakubauskas. Ir gerbiamą Arūną Dovidaitį dėkoju ir kviečiu antroje laidoje padiskutuoti apie mūsų nepriklausomos Lietuvos kino tiekmę. Ačiū labai. Ačiū. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos sąskaitos.